tavo išganimo planą. Te damos gracias, Padre Dios. Dėkojam tau, Dieve Tėve. Porque tu Hijo Jesús está con nosotros. Nes tavo sūnus Jėzus yra su mumis. En todo momento, en todo lugar. Bet kuriuo momentu, visada ir visur. Y te damos gracias, Padre, por el Espíritu Santo. Ir dėkojam tau, Tėve, už šventąją dvasę. Que nos da una nueva luz. Kuri mums dovanoja naują šviesą. Para ver la vida y vivir la vida. Kad pamatytumėm gyvenimą ir jį gyventumėm. Como tú lo deseas. Taip, kaip tu nori. Por eso, con gratitud inmensa, te damos gracias. Todėl su begaliniu dėkingumu tau sakome ačiū. Y pedimos tu bendición para todos tus hijos en el mundo entero. Prašom tavo palaiminimo visiems tavo vaikams pasaulyje. Amen. Globok Dieve mums, tikime Tave, Tu rodai kelią į laimę, Dievo artumas, džiausmo pilnatvė. Globok Dieve mums, tikime Saludamos, Virgen María, Madre bendita. Sveikinam tave, mergelė Marija, palaimintoji motina. Bendícenos y acompáñanos. Palaiminki mus ir lydėki mus. Y envía los santos ángeles para protegernos. Atsiųsk savo šventuosius angelus, kad mus apsaugotų. Y a ti, San Miguel, te invocamos. Ir tave kviečiamės, šventasis arkangelai Mykolai. Y pedimos protejas la fe. Ir prašom, kad saugotų mūsų tikėjimą. En Lituania. Kad saugotum tikėjimą Lietuvoje, Ispanijoje, Europoje ir visame pasaulyje. Aleja todos los enemigos que luchan contra Dios y contra el hombre. Nutolink visus priešus, kurie kovoja prieš Dievą ir prieš žmogų. San Miguel Arcángel, šventasis arkangelai Mykolai, apsaugok mus. Amen. Amen. Según nuestra fe cristiana, pagal mūsų krikščionišką tikėjimą. Dios es uno. Dievas yra viena. Pero Dios es tres. Bet tuo pačiu Dievas yra trys. En el único Dios hay tres personas. Vienintelėme Dieve yra trys asmenys. Y según la psicología moderna, ir pagal modernią psichologiją, en cada uno de nosotros, kiekviename žmoguje, hay dos. Yra du. En mí hay dos. Manyje yra du. Un yo auténtico. Vienas iš jų yra tikrasis aš. Y un yo falso. O kitas yra netikrasis aš. Al que se le apodó, se le llama el ego. Kurį vadiname ego. En mí hay un yo creado por Dios. Manyje yra sukurtas Dievo aš. A imagen de Dios. Kuris yra sukurtas pagal Dievo paveikslą. Y es uno con Dios. Ir jis yra vienas su Dievu. Porque Dios me está creando ahora. Nes Dievas kuria mane dabar. Como creador estoy unido a Dios constantemente. Ir aš su Juo kaip kūrėju esu nuolatinėje vienybėje. Y regenerado por el bautismo, la gracia de Dios. Ir per krikštą atnaujinta Dievo malonė. Estoy animado por el Espíritu Santo de Dios. Aš esu vedamas Dievo šventosios dvasios. Y este yo auténtico. Ir šis tikrasis aš siempre vive en la verdad. Visuomet gyvena tiesoje. Y vive en el ahora. Ir visuomet gyvena dabar. Como Dios está en un eterno ahora. Kaip ir Dievas yra amžinoje dabartyje. Claro que planea para el futuro, pero desde ahora. Žinoma, jis gali planuoti į ateitį, bet dabartyje. Aprende del pasado, pero siempre desde ahora. Taip pat jis gali išmokti iš praeities, bet dabartyje.
Jis jo autentiko, tiene un alimento. Ir tas tikrasis aš turi vieną maistą. El mismo con que se alimentaba Jesús. Tuo pačiu maistu maitinosi Jėzus. ¿Cuál era el alimento de Jesús? Koks buvo Jėzus maistas? La voluntad del Padre. Taip, tėvo valia. Pues este yo auténtico siempre busca la voluntad del Padre. Taigi tas tikrasis aš visuomet ieško tėvo valios. Y encuentra la energía. Ir ten atranda energijos. Alimento es fuerza. Maistas duoda jėgų. Y si el alimento está bien cocinado, está bien, a mí me gusta comer. Ir jeigu maistas yra gerai pagamintas, skanu įvalgyti. Pues uno encuentra gozo y alegría. Tuomet žmogus džiaugiasi. En la voluntad de Dios. Dievo valia. Ese es el yo auténtico que está en mí. Taigi toks yra mano tikrasis aš. Y ese yo auténtico siempre se mueve, juega en el presente. Ir šis tikrasis aš visuomet gyvena dabartyje. Y su meta es la unión plena con Dios. Jo tikslas pilna vienybė su Dievu. La deificación. Sudievinimas. Somos uno con Dios. Esame vienas su Dievu. Pero llegará un momento en que, en frase de San Juan de la Cruz, somos Dios. Bet ateis laikas, kai mes galėsim pasakyti, kaip sakė Kryžiaus Jonas, esame Dievas. Por participación, por gracia. Per dalyvavimo malonėje. Pero en mí hay otro yo. Tačiau manyje gyvena ir kitas aš. Producto de mi propia mente. Mano asmeninio proto vaisius. Ya desde la niñez he ido formándome una idea de mí mismo. Nuo pat vaikystės aš jau susidariau įvaizdį apie save. Según el aprecio que recibía de otros, más. Pagal tai, kiek mane vertino išorėje. O el desprecio que recibía de otros, menos. Arba pagal tai, kaip mane menkino išorėje. Pero es una idea que yo me tengo de mí mismo. Bet tai yra įvaizdis, kokį aš susidariau apie save. Inconscientemente me he identificado con esa idea. Nesąmoningai aš susitapatinau su šiuo įvaizdžiu. O tas įvaizdis ir yra mano netikrasis aš. Ir šis ego lydi mus visą gyvenimą. Nebent žmogus praeitų per, tas, per tą tamsę didžiąją naktį, kur tas ego yra patruputį sudeginamas. Bet tai yra labai skausmingas procesas. Turime dėkoti šventai dvasiai už tas naujas šviesas, kurias mums duoda per psichologiją. Dvasia mums parodo, kaip mes galime bendradarbiauti, kad atsikratytumėme to netikrojo aš. O al menos para disminuir su dominio en nosotros. Arba kad sumažintumėme jo vadovavimą man. Al ego le gusta dominar. Tam ego jam patinka labai vadovauti. Que todo el mundo en torno a mí. Visi turi suktis aplink jį. Al ego le gusta crear problemas. Jam patinka kurti problemas. Y sufrimiento. Ir kančias. Y casi todo el sufrimiento de la vida está creado por mi ego. Visos kančios gyvenimo yra sukurtos mano ego. Y el ego siempre utiliza la mente. O tas ego visuomet naudojasi protu. Porque es inseparable de la mente. Nes ego yra neatskiriamas nuo proto. Ese ego solo existe en. Tas ego egzistuoja tik tai. En mi mente es un fantasma. Tik mano prote, jis yra vaiduoklis. Pero muy vivo y muy ruidoso. Tačiau tas vaiduoklis yra labai gyvas ir labai triukšmingas. Y tiene muchas tretas para complicar la vida. Ir jis ir turi begalę gudrybių, kad sukomplikuotų, padarytų sudėtingą mūsų gyvenimą. Y dominar nuestra vida. Ir vadovautų mūsų gyvenimui. Y una de las tretas más comunes. Viena iš jo suktybių, kuri dažnai kartojasi. Es crear situaciones complicadas. Tai sukurti sudėtingas situacijas. O conflictivas. Arba conflictus. Incluso guerras. Net karus. Y se produce una situación conflictiva. Ir kai atsiranda tokia konfliktinė situacija. O una guerra. Arba karas. A nivel nacional o de familia o personal. Tarp tautų, ar šeimose, ar asmeninis karas. Y pasan años y ese conflicto sigue. Tuomet praeina metai, dar keli metai, bet tas konfliktas tęsiasi. Pero donde sigue? Bet kur jis tęsiasi?
Praktiškai. Prote. Dos países hace tres siglos lucharon. Pavyzdžiui, įsivaizduokite, dvi tautas, kurios kovojo tris amžius. Tres siglos más tarde somos enemigos o adversarios. Tačiau dar kitus tris amžius tos tautos yra priešės. Visa tai yra proto vaisius. Jesús nos dice, mirad las aves del cielo. Jėzus mums sako, pažvelkite į dangaus paukščius. Hoy vamos a mirar a los patos. Šiandien galim žiūrėti į ančiukus. Para aprender una buena lección. Iš ančių galėsim daug ko išmokti. En un lago grande hay dos familias de patos. Įsivaizduokite, kad didžiuliame ežere gyvena dvi ančių šeimos. Hay un conflicto de territorio. Ir atsiranda, reiškia, teritorinis konfliktas. Y los dos jefes se enfrentan. Ir, reiškia, abiejų šeimų vadai susiduria. Se cargan de energía. Jie pasikrauna energijos. Y comienza la guerra. Ir prasideda peštynės. Antes de dos minutos. Prieš dvi minutės. Se dan cuenta de que por este camino los dos salimos perdiendo. Tiksliau, po dviejų minučių abudu suprato, kad abudu pralaimė. Vamos perdiendo plumas y hasta trocitos de carne. Kad jie abu praranda plunksnas ir net savo kūno dalelės. ¿Y qué deciden? Ir ką jie nusprendžia? Suspender la guerra. Panaikinti karą. Cada uno se interna en su territorio. Jie liaujasi, vienas išplaukia į savo teritoriją. Y lo primero que los patos hacen. Ir pirmas dalykas, kurį antis daro, sacudir las alas fuerte. Pasipurto plunksnas. Toda la energía que se había acumulado para la lucha. Reiškia, visa energija, kurie buvo susikrovę kovai, karui. Se la lleva al aire. Ja išsineša vėjas. Ir jeigu reikia, gali ir du kartus, ir tris kartus pasipurtyti. O paskui plaukia savo ramus. Nieko neįvyko, nebėra karo. Ir gyvena laimingai. Algunos humanos muy sabios. Kai kurie išmintingi žmonės. Aprenden la lección. Išmoksta šitą pamoką. Los menos. Pero algunos sí. Nedaug jų yra, bet kai kurie taip išmoksta. Otro ejemplo para ilustrar. Kitas pavyzdys. Dos monjes budistas van caminando juntos. Įsivaizduokite du budistų vienuolius, kurie keliauja kartu. Uno es un monje maduro, el maestro. Vienas mokytojas jau pagyvenęs, jis yra mokytojas. Vienuolis pagyvenęs, jis yra mokytojas. El otro un joven, un novicio. O kitas jaunuolis, novicijus. Después de caminar largo trecho. Nukeliavę ilgą kelio tarpą. En el camino aparece un charco largo de agua y barro. Jie išvysta labai didžiulę balą, pilną dumblo. Los monjes lo cruzan en silencio. Vienuoliai perina tą balą tyloje. Y a la otra orilla hay una muchacha. Ir kitame krante sutinka merginą. Desconcertada, afligida. Kuri pasimetus ir prislėgta. Porque no sabe cómo cruzar el charco. Nes jie nežino, kaip pereiti per tą balą. Con su lindo kimono se va a smachar. Nes turi labai gražų savo kimono, kuri gali susitepti. El monje mayor, sin dudar un momento. Vyresnysis vienuolis nekiek nesuabejojas. Señorita, yo le paso a la otra parte. Jai tarė. Panelė, aš jūs pernešiu į kitą krantą. Jis ją paima ant rankų ir perneša į kitą krantą. Vuelve y sigue en el camino. Grįžta ir toliau keliauja. Después de caminar 6 horas. Po 6 valandų kelio. En silencio. Tyloje. Se van acercando ya a la meta. Priartėja prie tikslo. Y el monje joven le pregunta al otro. Ir jaunasis vienuolis klausia mokytojo. Maestro, no entiendo lo que ha hecho usted. Mokytojau, aš niekaip negaliu suprasti, ką jūs padarėte. Me parece muy impropio que un monje abrace a una mujer, aunque sea por caridad. Man atrodo labai netinkama, kad vienuolis apkabintų vieną moterį, nors ir iš gailestingumo. Y el monje mayor le dice al otro. O vyresnysis vienuolis atsako. ¿Te refieres a aquella muchacha? Tu kalbi apie tą merginą? Hace 6 horas que yo la dejé a la otra orilla. Prieš 6 valandas aš ją palikau kitam krante. Pero tú has venido todo el camino con ella cuestas. O tu visą kelią ją nešysi ant savo pečių. La diferencia entre el pato y el hombre. Štai koks skirtumas tarp žmogaus ir antino. ¿Cuánto tenemos ya de los patos? Kiek daug turime išmokti iš ančių. Dos amigos, a lo mejor dos hermanos. Du bičiuliai, arba gal net du broliai. Tienen un conflicto serio.
labai rimtai susipyksta, susikivirčia. Sobre todo si entra una herencia de por medio. Turbūt yra koks nors paveldėjimo klausimas. Se riñen, se insultan durante 15 minutos. Susipyksta, įžeidžia vienas kitą, maždaug konfliktas tęsiasi 15 minučių. La guerra dura 15 minutos. Tas karas vyksta 15 minučių. Pero esa guerra continuará en dos escenarios. Tačiau tas pats karas tęsiasi dviejose scenose. 15 días más tarde. Po 15 dienų. Y 15 años más tarde. Ir net 15 metų. La guerra continúa. Karas tęsiasi. ¿Qué sucede cuando hay guerra? Kas gi vyksta, kai que se acumula mucha energía. Kai yra karas, tuomet mes sukupime daug energijos. Si esa energía se descarga en la lucha, pues se descarga. Kai mes tą energiją gauname kovai, tuomet mes ją iškrauname kovoje. Nors ir esam sužeidžiami. Pero cuando esa lucha está solo la mente, tačiau, kai ta kova vyksta tik proto lygmenyje, la energía no tiene salida. Energija neturi kur išeiti. ¿Y qué sucede? Ir kas gi vyksta? Pues que alimenta la mente más fiebre. Tuomet ta energija maitina protą ir protą sukarščiuoja. Y destruye la salud de alma y cuerpo. Ir tuomet jis sugriauna ir sielos, ir kūno sveikatą. Ir iš ten kyla daugelis žmonių lygų. La enfermedad puede ser debida a un virus, a cualquier cosa. Liga gali būti virusas, tada kažkas laikyto. Pero las defensas están muy bajas. Tačiau mūsų imunitetas yra labai žemas. Se han malgastado en esa lucha creada en la mente. Imunitetas yra nusilpęs, nes jis išleido labai daug energijos tai kovai su protu. Tai yra didžiulė žmonių bėda. El nombre de Dios es muy significativo. Yo soy, yo soy. Dievo vardas labai reikšmingas. Aš esu. Dios es, Dios vive, Dios actúa en un eterno ahora. Dievas yra, Dievas gyvena ir Dievas veikia. Amžinoje dabartyje. Unicamente, humanamente, hablando, podemos decir, Dios era, Dios era, Dios no era, Dios no era. Tik žmonių kalboje. Mes sakome, Dievas buvo, Dievas yra, bus. Ne, Dievas visada yra. Y a sus hijos, creados en su imagen. Ir savo vaikams, kurie sukūrė pagal savo paveikslą. Dios nos concede este momento para Dievas suteikia šį momentą, kad mes džiaugtumėmės gyvenimu. Y en realidad solo disponemos de este momento, de la hora. Ir iš tiesų mūsų rankose yra tik šis momentas, tik dabar. Ayer ya pasó la sombra. Vakar jau nukeliavo į šešėlį. Mañana no ha amanecido. Rytojus dar neišaušo. Y cuando mañana amanezca, no será mañana, será ahora. O kai rytojus išauš, jau nebus rytojus, jau bus dabar. Pues vivamos en la hora. Taigi gyvenkime dabar. Dios nos ha hecho un regalo enorme al darnos la mente humana. Dievas mums padovanoja didžiulę dovaną. Superior protą. A todas las criaturas visibles. Žmogaus protas yra daug viršesnis už visų kitų kūrinių. Hay otras criaturas invisibles superiores. Matomų kūrinių. Yra kitų kūrinių, nematomų. La mente humana es muy superior a los patos y a todos los criaturas. Kurie yra viršesni. Tačiau žmogaus protas yra viršesnis nei visų ančių. Pero nos ha dado la mente para que la utilicemos. Taigi Dievas mums davė protą, kad mes jį naudotume. El desastre es cuando ella nos utiliza. Ir nelaimės tinka, kai protas pradeda mums vadovauti. Y es muy difícil liberarse del dominio de la mente. Ir labai sunku išsilaisvinti iš proto vadovavimo. Porque, como dicho antes, la mente va creando una imagen falsa de mí. Nes, kaip jau sakiau, protas kuria neteisingą mūsų įvaizdį. Y luego me identifico con esa imagen. O mes sustapatiname su tuo įvaizdžiu. Y es lo que sucede a la mayoría de los seres humanos. Taip nutinka daugumai žmonių. Y por eso nos controla el egoísmo. Todėl mus kontroliuoja egoizmas. Y el egoísmo es el que siempre crea los conflictos. O egoizmas visuomet kuria konfliktus. Y hoy es tan enorme que está poniendo en peligro la vida en el planeta. Ir šiandien dėl to yra pavojuje mūsų planetos gyvenimas, gyvybė. Los recuerdos del pasado no son una carga. Praeities prisiminimai nėra našta. No son un problema. Nėra problema savaime. Son una riqueza. Atvirkščiai yra turtai. Porque puedo aprender mucho del pasado. Nes daug ko galiu išmokti iš praeities. Incluso de los errores pasados. Net iš praeities klaidų.
Pero cuando esos recuerdos se apoderan de mi mente, tačiau kai tie prisiminimai užvaldo mano protą, controlan mis sentimientos, vadovauja mano jausmams, y se convierten en tiranos. Y jie tampa tironais. El yo falso es el que sale ganando victorioso. Tada mūsų netikrasis aš išeina pergalingai. Y el yo verdadero queda escondido, oculto. O tikrasis aš lieka užslėptas. Hasta que la mente se despierta. Kol iki tol, kol protas pabus. Y con esa luz de la verdad veo, pero si ese yo por el que me estoy desviviendo es un yo falso. Kol tiesoje ir dvasioje išvystu, kad aš gyvenu su savo netikruoju aš. La mente tiene un poder enorme sobre los sentimientos. Protas turi begalinę galią jausmams. Sobre las emociones. Ir emocijoms. Si tienes sentimientos o emociones negativas, es inútil que luches contra. Jei tau kyla neigiami jausmai ir emocijos, yra beviltiška kovoti su jais. Porque eso aumenta la guerra. Nes tai tik dar labiau paštrins karą. Controla la mente. Vadovauk savo protui. Porque los sentimientos siempre siguen a la percepción de la mente. Nes dažniausiai jausmai seka paskui proto tobulėjimą. El cuerpo humano es muy sabio, tiene mucha sabiduría. Žmogaus kūnas yra labai išmintingas. Y las emociones también. Emocijos taip pat. Pero son ciegas. Tačiau emocijos yra aklos. Y solo actúan en respuesta a los mensajes de la mente. Ir jos gali tik tai veikti atsakydamos į proto skleidžiamą žinią. Si tu mente dice peligro. Jeigu tavo protas šaukia, pavojus. El corazón late más a prisa. Širdis pradeda plakti greičiau. Los músculos se contraen. Raumenys susitraukia. Se acumula energía. Susikaupia energija. Para la lucha o la huida. Kovai ar pabėgimui. Porque tu mente te ha dicho. Nes protas jau man pasakė veikti. Y a lo mejor el peligro no es real. Bet galbūt tas pavojus yra nerealus. Piensas, cáncer. Galvoji, man vėžys. Porque fulano tiene cáncer y a mí me duele justo ahí sin cáncer. Nes mano kaimynui vėžys ir man kaip tik čia irgi skauda. Porque está sufriendo. Viskas, tavo kūnas kenčia. Un ejemplo más gráfico. Duosiu vieną aišku pavyzdį. Sales de paseo por la noche, cuando hay muy poquita luz. Pavyzdžiui, išeini vakare pasivaikščioti, kai jau yra prieblanda. Y el jardinero ha dejado un trozo de cuerda en el patio. Ir įsivaizduok, kad sodininkas paliko virvės galą kieme. Y cuando tú lo ves, tu mente te dice, una cobra. Ir kai prieblandoje tamsoje pamatai tą virvės galą, galvoji kobra. ¿Qué sientes? Ką jauti? No hay cobra. Ir ten nėra kobros. Pero sientes el miedo. Bet jauti baimę. Sales de noche, te sientas en una silla tranquilamente. Įsivaizduok, kad išeini vakare pasivaikščioti, atsisėdi ant kėdės ramus. Y estás meditando. Medituoji. Y viene una cobra y se pone debajo de tu silla. Ir atšliaužia kobra ir įsitaiso po tavo kėdę. Pero tú no la ves. Bet tu jos nematai. ¿Qué sientes? Ką jauti? Nada. Nieko. El peligro está ahí, pero no sientes nada. Pavojus ten yra, bet nieko nejauti. Porque tu mente no te da la alarma. Nes tavo protas tavęs neperspėja. Todo es fruto de la mente. Viskas yra proto vaisius. Te encuentras con una persona. Įsivaizduok, kad susitinki su žmogum. Y tu mente resalta cualidades negativas. Ir tavo protas tau diktuoja jau to žmogaus neigiamas savybės. Que te chocan. Kurios tau nepatinka. ¿Qué sientes? Ką jauti? Rechazo. Atstumimą. Otro ve a la misma persona. Kitas žmogus mato tą patį žmogų. Y se fijan las cualidades atractivas. Ir jame mato patrauklės savybės. Y siente atracción. Ir jaučia potraukį. Y se enamora. Ir įsimylė. Fruto de la mente. Proto vaisius. Nuestros sentimientos solo actúan en respuesta al mensaje de la mente. Mūsų jausmai veikia tik tai atsakydami į proto skleidžiamą žinę. Entonces, cuando ha habido un conflicto en el pasado. Taigi, jeigu praeitie įvyko konfliktas. Y eso se reproduce en la mente. Ir tas konfliktas kartojasi prote. Los sentimientos reaccionan como ante el conflicto real.
tuomet jausmai reaguoja lygiai taip pat, lyg būtų tas konfliktas realus dabar. Todėl organizmas visas susijaudina, širdis kenčia, susikaupia energija, kuri kenkia sveikatai. Salir de la mente. ¿Kokia išeitis? Salir de las situaciones creadas por la mente. Išeiti iš tų situacijų, kurias sukūrė protas. Primer paso para ello. Pirmas žingsnis. Para salir de este dominio. Kad tam, kad išeitume iš proto vadovavimo mums. Casi siempre para salir de estas situaciones. Hay que perdonar algo o alguien. Beveik visada, tam, kad paliktume tą situaciją, mes turime atleisti kažkam arba kažką. A la gente que qué fue le han dado salir de la mente consciente. Consciente, ¿no? Sí, consciente. Yo. Entonces, ¿cómo salir de pasado, sí? Bueno, está bueno, algún sitio no encuentro. ¿Cómo salir del dominio de la mente o salir del pasado, todo eso? Kaip išeiti iš proto vadovavimo arba kaip išeiti iš praeities, tai yra tas pats. Casi siempre hay que perdonar alguien o algo. Beveik visada mes turime atleisti kažkam arba kažką. Porque si no hay perdón, el camino se bloquea. Nes jeigu nėra atleidimo, kelias užblokuotas. No se mueve la gracia y no puede hacer nada. Malonė negali judėti, tuomet nieko jį negali nuveikti. El perdón desbloquea el camino. Atleidimas atveria kelią. A veces hay que perdonar a Dios. Kartais reikia atleisti ir Dievui. Si en tu niñez consciente o inconscientemente le has echado culpa a Dios. Jeigu savo vaikystėje sąmoningai ir nesąmoningai apkaltinai kažkada Dievą. Murió tu mamá, murió un hermanito. Pavyzdžiui, jeigu mirė tavo motina arba mirė broliukas jaunesnis. Y el niño le culpa a Dios. Taigi vaikas kaltina Dievą. Pues no se remediará mientras no perdones a Dios. Taigi, kol, aišku, neišgysi, jeigu neatleisi Dievui. El problema en realidad no es con Dios. Nes iš tiesų problema yra ne su Dievu. El problema es con la imagen de Dios. Bet su Dievo įvaizdžiu, kurį sukūrė Dievas. Hay que perdonar. Taigi, reikia atleisti. Alguien te ha hecho daño, ha sido muy injusto. Perdona, si no, no hay salida. Gal kažkas tau padarė skriaudą, buvo neteisingas tavim. Bet nėra išimties, jeigu neatleisime. Y luego, ante la situación desagradable, siempre hay tres opciones. Taigi, kai mes susidurime su nemalonė situacija, visuomet turime tris išeitis. Primero, si es posible. Pirmoji, jeigu įmanoma. Cambia la situación. Pakeisk situaciją. Ora, utiliza tus recursos. Melskis, naudokis visomis priemonėmis. Y esta situación desagradable, pues se cambia. Ir ta nemalonė situacija pasikeis. Ir gyvensi ramybėje. No es posible cambiar la situación. Bet jeigu neįmanoma pakeisti situacijos. Yo no puedo cambiar a esta persona con la que estoy conviviendo. Pavyzdžiui, negaliu pakeisti žmogaus, su kuriuo aš gyvenu. Segunda opción, sal de la situación si es posible. Taigi antra išeitis, išeik, palik situaciją, jeigu tai įmanoma. Dejas la situación donde está. Palik situaciją ten, kur yra. Tú sigues otro camino. O tu eik kitu keliu. Hay que dejar sin resentimiento. Reikia palikti situaciją be jokios pagiežos. Bendiciendo y deseando lo mejor. Laiminant ir linkint geriausio.
Y finalmente, no es posible cambiar, no es posible salir. Ir galų gale, jeigu yra neįmanoma pakeisti, neįmanoma palikti, solo queda una solución. Belieka tik viena išeitis. Es aceptar la situación. Priimti situaciją. Aceptar la situación, aunque sea desagradable. Priimti situaciją, nors ji mums atrodo ir nemaloni. Y cuando aceptas la situación con la ayuda de Dios, ir kai priimam situaciją su Dievo pagalba, ya es menos desagradable. Ji tampa nebe tokia nemaloni. Cuando rechazas una situación o una persona, nes kai atstumi vieną žmogų ar kažkokią situaciją, esa situación la has convertido en tu enemigo. Tai tu tą situaciją pavertei priešu. Te está haciendo daño. Ir tuomet jį tau kenkia, tave žaloja. Si no puedes con la situación te va a destruir. Nes jeigu tu negali dominuoti situacijos, tuomet ta situacija tave sugriaus. Porque la has convertido en tu enemigo. Nes tu ją pavertei savo priešu. Pues acepta la situación. Tad reikia priimti situaciją. Tienes un amigo. Ir jau turėsi draugą. Puede ser un amigo feo, pero es tu amigo. Draugus gali būti negražus, bet vis dėlto draugas. Y con la gracia de Dios verás cómo esa situación va mejorando. Ir su Dievo malone galėsi matyti, kaip gerėja ši situacija. Y en esa situación difícil vas recogiendo muchas bendiciones de Dios. Ir tokioje sunkioje padėtyje galėsi surinkti daug Dievo malonių. Y la situación que antes creías que era un desastre, es que es una gracia. Ir ta situacija, kuri tau atrodė tragiška, anksčiau dabar matysi, kad ten veikia Dievas. Romanos 8:28, no recuerda San Pablo. Šventas Paulius mums primena laiške Romiečiams 28 eilutė. Sabemos que en todas las cosas interviene Dios. Žinome, kad Dievas ateina, įsiterpia visur kur. En todas las situaciones Dios está activo, interviene, está activo. Visose situacijose Dievas yra aktyvus, jis veikia. Para bien de los que le aman. Veikia jį mylinčiųjų gėriui ir labui. Y cómo amamos a Dios en una situación difícil que no se puede cambiar. Ir kaip galime mylėti Dievą sunkioje situacijoje, kurios negalime pakeisti. Solo hay un modo de amar a Dios, ¿cómo? Yra tik vienas būdas mylėti Dievą. Koks? Diciendo, hágase. Sakant, tebūnie. Como María al pie de la cruz dice, hágase. Kaip ir Marija prie kryžiaus stovėdama sakė, tebūna. Y ahí vienen las bendiciones de Dios. Ir iš čia kyla Dievo palaiminimai. Solo amamos a Dios aceptando. Galime mylėti Dievą tik tai priimdami. Lo que no se puede cambiar. Tai, ko negalime pakeisti. Porque está clarísimo que eso es voluntad de Dios. Tuomet yra aišku, kad yra Dievo valia. Y aceptando la voluntad de Dios. Ir kai priimame Dievo valią. Estamos de acuerdo con Dios y todo va bien. Tuomet sutinkame su Dievu. Resistiendo la voluntad de Dios nos destruimos. O kai priešinamės Dievo valiai, tuomet save patys griauname. Cuando se acepta una situación difícil, kai priimame sunkią situaciją, sunkius momentus, pronto se descubre que esa dificultad ha sido acaso la mayor gracia en mi vida. Labai greitai suprantame, kad tie sunkumai buvo mūsų gyvenimo didžiausia malonė. Es la llamada a la santidad. Tai yra kvietimas į šventumą. Un ejemplo, Santa Teresita. To pavyzdys yra Šventoji Teresėlė. Santa Teresita, una niña jovencita de 15 años. Šventoji Teresėlė, jauna mergaitė 15 metų. Entra en una comunidad de 20-25 mujeres todas mayores que ella. Įstoja į bendruomenę, kur gyvena 25 moteris, visos vyresnės už ją. Con grandes diferencias de temperamento, educación, cultura. Moteris labai skirtingos savo temperamentais, auklėjimu, kultūra, išsilavinimu. Una niña refinada. Ir ta mergaičiukė, kukli mergaitė. Encuentra muy difícil. Jai labai ten sunku gyventi. Y gracias a ello se convierte en Santa Teresita. Bet dėka šių sunkumų ji tampa šventaja. Si no hubiese encontrado grandes dificultades en el convento, sería la Sor Teresita. Jeigu ji nebūtų atradusi daug sunkumų tame vienuolyne, ji tai būtų tik tai sesuo Teresėlė. Nadie se acordaría de ella hoy. Ir niekas apie ją šiandien neprisimintų. Grandes dificultades son grandes oportunidades. Taigi, dideli sunkumai yra didelės galimybės. Y por eso puede ser una situación difícil que no puedes evitar el mayor regalo de Dios. Todėl kartais ta sunki situacija, kurios negali išvengti,
vėliau tampa didžiausia Dievo dovana. Ir jeigu tai, į tai pažvelgsime su optimizmu, pasitikėdami Dievo malonę, tikrai, tai bus tavo didžiausia galimybė, kad auktum šventume ir žmogiškume. Y por eso, Padre Dios, te damos gracias por esta oportunidad que nos concedes en vivir en estos momentos. Todėl, Dieve Tėve, dėkojam tau už tą galimybę gyventi šios momentus. Y te damos gracias por la situación en que nos encontramos en este momento. Tau dėkojame už visą situaciją, kuriuose mes dabar gyvename. Sabiendo que tú estás con nosotros. Nes žinome, kad tu esi su mumis. Y que con tu presencia todo es gracia. Ir per tavo buvimą viskas tampa malonė. Como hay varias preguntas y puede que haya más por ahí. Kadangi yra klausimų, dar turbūt bus ir žodžio keli, tai atsakysim į klausimus. Respondemos a las preguntas. O invitamos primero sobre el tema. Seguimos con esto. Gerai, paskaitysiu garsiai vieną čia toks išplėstinį klausimus. Vakar per vidinę gydymo pamaldas adoracijos metu viešpats parodė vaizdu, kaip aš maža mergaitė su savo tėvų nustumiama, atmetama, jie savo meilę dėmesį rodo jaunesniam broliukui. Aš tėvų rūpestį broliukui stebiu tarsi iš šalies, tarsi neturėčiau tikėtis tėvų dėmesio. Visą gyvenimą mane lydi jausmas, kad esu neverta, ne visa vertė. Tarsi laukiu, kad būsiu atmesta. Tačiau tuo pačiu prasiveržia puikybė noras išreikšti pranašumą. Svarbiau, kad tai iš vaikystės žaizdų. Kol kas jaučiu neužpildytą tuštumą tuo atžvilgiu. Muy bueno. Čia labai geras vidinio gydymo pavyzdys. Vamos por partes. Eikime dalimis. Mis padres me rechazaron. Aha. Buvo tėvų atmetimas. Porque mostraban favor a mi hermano. Nes labiau rūpinos ir mylėjo broliuką. Ahí tenemos grabada en el subconsciente. Visa tai yra įrašyta į mūsų pasąmonę. Una mentira. Tai yra melas. Y es lo que hace más daño. Ir tas melas labai kenkia, iš tikrųjų žaloja. ¿Dónde está la mentira? O kurgi yra melas? Muy común. Labai bendra situacija. ¿Dónde está la mentira? Kur yra melas? ¿Eh? En la mente. Pero ¿cuál es la mentira? Bet koks yra melas? Mis padres me rechazaron. Es mentira, seguro. Yo no conozco eso. ¿Ah? Tėvai mane atstumė. Tai yra melas. El niño se siente o la niña se siente rechazada. Mergaitė jaučiasi atstumta. Pero los padres no echaron la niña al río. Bet juk tėvai neišmetė mergaitės į upę. No la rechazaron. Neišmetė jos, neatmetė jos. La miraron. Jie vis tiek rūpinosi ja. Los padres muestran preferencia por el niño. Tėvai gal labiau myli berniuką. O sea, los padres aceptan a la niña y aceptan al niño. Tėvai priima ir mergaitę, ir berniuką. Pero como tienen preferencia por el niño, tačiau daugiau dėmesio, kadangi daugiau dėmesio rodo berniukui, la niña interpreta, mis padres no me quieren. Mergaitė interpretuoja, manęs tėvai nemyli. Lo cual es una mentira. Bet jau tai yra melas. Si esa niña ahora mira y pasa ese sentimiento por el filtro de la razón, verá, pues mis padres me querían si me dieron educación y me daban de comer. Tačiau, jeigu ta mergaitė vėliau pažvelgia į savo istoriją ir mato, kad vis dėlto tėvai ją priėmė, jie rūpnės, jinai ir ėjo į mokyklą ir baigė mokslus. Šios situacijos yra labai dažnos. Pero lo más destructivo es la mentira. Bet tai, kas labiausiai mus greuna, tai yra melas. Tai yra vienas iš pavyzdžių. El papá le pega, el papá adora al niño. Pavyzdžiui, įsivaizduokite, kad tėvas dievina savo sūnų. Tačiau vieną dieną praranda šią kantrybę ir jam per veidą trenkia ranka. Ir jeigu vaikas tuo metu supranta, kad tai yra tėvo atmetimas, jam
tas įvykis skaudės visą gyvenimą. Si el niño sabe que el papá me ama, tačiau jeigu vaikas žino, kad tėtis mane myli, el bofetón le duele 5 minutos. Tas plekštelėjimas per veidą jam skauda 5 minutes. Nedaugiau. Pero si entra la mentira, mi papá me rechaza, le duele toda la vida. Tačiau jeigu ateina tas ta melo žinia, tėtis mane atstumė, tuomet visą gyvenimą kentės. Taigi šituo atveju tai, tai kas žaloja, tai būtent melas. Mane atstumė. Primero reconocer, mi vida está controlada por una mentira. Tai visų pirma, šiuo atveju reikėtų pripažinti, mano gyvenimui vadovauja kažkoks melas. Liberame, señor, de la mentira. Išlaisink viešpatė mane iš šio melo. Es lo primero. Tai visų pirma. Luego en la oración el Señor le ha hecho el favor de mostrarle esa realidad. Dabar maldoje viešpats buvo gailestingas ir geras ir parodė šią situaciją. Es una luz y una gracia muy grande. Tai yra šviesa ir didelė malonė. Ayer tratamos de explicar cómo hay que actuar para la sanación. Vakar bandžiau paaiškinti, kaip reikia elgtis ir veikti išgydymo metu, išgydymo metu. Primero perdonar. Visų pirma reikia atleisti. Perdonar. Atleisti. Y para perdonar a los padres tratar de comprender. O tam, kad atleistume tėvams, reikia bandyti juos suprasti. Cuando comprendemos todo, perdonamos todo. Kai viską suprantame, tuomet viską ir atleidžiame. Y si no es muy difícil. Jei ne, tuomet yra sunku. ¿Por qué los padres mostraban preferencia por el hermano? Kodėl tėvai labiau dėmesio rodė broliukui? ¿Acaso porque estaba enfermo? Galbūt jis buvo silpnesnis, ligotesnis. Pero la niña le va a doler lo mismo, ya no entiende. Bet vaikas nesupranta tokių dalykų, jai skaudės vienodai. Pero ahora en la vida adulta se da cuenta. Bet suaugusio žmogaus gyvenime tokie dalykai suprantami. O porque estaban programados como tantas personas, como los chinos. O galbūt tiesiog buvo tokia tėvų programa, pavyzdžiui, kaip kiniečių. Que quiere niños y no niñas. Kurie nori berniukų, kurie nori mergaičių. Es un programa mental. Tai yra kažkokia proto programa. Culpa, no. Bet nieks neturi kalties. Pero comprendes el por qué y no les culpabilizas. Tiesiog supranti, kodėl ir nekaltini. Es mucho más fácil perdonar cuando hay comprensión. Daug paprasčiau atleisti, kai suprantame. Y por lo demás, después de perdonar y bendecir a tus padres, ¿cómo se sana? O paskui, kai jau atleidi tėvams, kai juos laimini, kaip toliau galima išgyti? Pues trata de revivir aquel momento. Pabandyk vėl išgyventi tą momentą. En tu mente, en tu memoria, regresas a la niñez. Savo atmintyje, savo protų grįžk į vaikystę. Te ves como una niña llorona en un rincón, triste. Pažvelk į save, kaip tą mergaitę, kuri verkia kamputyje. Y utiliza la imaginación y los ojos de la fe. Naudok vaizduotę ir tikėjimo akis. Para ver cómo Jesús se acerca a esa niña. Ir įsivaizduok, kaip Jėzus ateina pas tą mergaitę. Y le acarece. Ją paglosto. Le acaricia, digo. Ją glamonėja. Y le hace percibir su valor, su valor. Ir jai leidžia pajusti jos vertę. Porque esa niña es imagen de Dios. Nes ta mergaitė tai yra Dievo paveikslas. Madre de Dios. Ji yra mylima Dievo. Sanación viene de ahí, de ese contacto con Jesús. Ir iš to kontakto su Jėzumi ateina išgyjimas. Eso se puede hacer en compañía de otra persona, pero uno lo puede hacer por sí mismo con más calma. Tai žmogus gali daryti su kuo nors kitu, bet taip pat galima daryti ir asmeniškai. Tyloje ramybėje. Suele haber equipos de intercesión por individuos. Paprastai egzistuoja užtarimo grupės, kurios meldžiasi už žmones. Con calma se ora por estos casos. Kur ramiai meldžiamas iš tokius atvejus. Pero eso requiere tiempo. Bet tam reikia laiko. No se trata de 10-15 minutos, no. Tai ne 15-10 minučių laiko darbas. Y uno puede hacerlo individualmente, te sientas en un rincón y invocas al Espíritu Santo. Ir kaip sakiau, kad žmogus gali tai daryti ir asmeniškai. Atsisėsti kur nors ramiai kamputyje, šaukti šventąją dvasę. Vas recordando tu situación familiar. Prisimink savo asmeninę šeimos istorija. Ir įsivaizduok, kaip Jėzus įžengia į tą situaciją. Jis jau pasirūpins viskuo. Unos recuerdos del pasado, por ejemplo, en las situaciones desagradables, situaciones dolorosas. Sí.
Entonces, emociones vienen, pero la razón no tiene la... No comprende por qué. Las emociones están así. Entonces, ¿cómo actuar en este momento? Dažnai emocijas sukelia kažkokie prisiminimai praeityje, įvykusios nemalonios skaudžios situacijos. Emocijos sukyla, o protas negali atrasti priežasties. Kaip tuomet elgtis? Las emociones no surgen sin una base. Paprastai emocijos negali sukilti be priežasties, be pagrindo. Nes emocijos sukyla, nes yra kažkokia mintis ar matymas, kuris duoda ženklą. Todėl ir bandom sakyti, kad nebandyk kovoti su emocijomis, kontroliuoti jų. Dirb su savo protu. Cuando vienen las emociones, pero la razón no entiende por qué uno está emocionado, cómo actuar en este momento. La emoción es una respuesta a una percepción mental. Kaip sakiau, emocijos tai yra atsakymas į kažkokį proto suvokimą. En la que el cuerpo reacciona también, no solo los sentimientos. Kuomet ir kūnas reaguoja, ne tik jausmai. Por eso se llama emociones, un movimiento del cuerpo. Todėl emocijos tai yra būtent kūno judesys. A veces yo no estoy consciente de que tengo miedo. Kartais mes nesam sąmoningi, pavyzdžiui, kad bijome. Pero mi cuerpo se contrae, que tengo Tačiau mano kūnas yra susitraukęs. O no estoy consciente de que, mejor un ejemplo, no estoy consciente de que tengo celos. Gerai, duosiu pavyzdį. Pavyzdžiui, aš esu nesąmoningas, kad aš pavydžiu. Pero cuando le alaban a otra persona, Tačiau, kai ką nors gyrė šalia manęs, siento una reacción muy rara ahí dentro. Viduje kažkas negero manyje. Que tengo celos. Reiškia, aš pavydžiu. Por eso, a través de las emociones, la reacción del cuerpo, Todėl per emocijas reaguoja kūnas, Podemos leer los sentimientos de los que no estábamos conscientes. Ir iš to galime perskaityti jausmus, dėl kurių nebuvom sąmoningi, apie kuriuos buvome supratę. En todo caso, el sentimiento y la emoción originan de una percepción de la mente. Tačiau, bet kokiu atveju, emocijos ir jausmai kyla būtent iš proto. Por eso lo que tratamos de explicar aquí es que la importancia de controlar la mente. Todėl tai, ką bandau paaiškinti, kad kaip yra svarbu vadovauti savo protui. Gyventi dabartyje. Nes protas visuomet keliauja į praeitį arba į ateitį. Užsibūna praeityje, kad prisimintų visokius dalykus, arba užsibūna ateityje, kad planuotų kažkokias nelaimės. Taigi gyvenkime Dabar ir vadovaukime savo protui. Tai yra kelias į gerą sveikatą ir ramų gyvenimą. Jesús ha venido para salvarnos del poder del maligno. Se puede decir que mi yo falso es la zona en el poder del demonio, del maligno, de la cual Dios quiere salvarnos. ¿Entendiste? Kitas klausimas. Jėzus atėjo, kad išgelbėtų iš piktojo vergijos. Ar galima sakyti, kad mano netikrasis aš yra piktojo paveikta teritorija, iš kurios Dievas mus išvaduoti nori? Al diablo se le llama el acusador. Velnia dar vadiname kaltintoju. Pero muchas veces es el acusado. Tačiau labai dažnai jis yra kaltinamas. Porque le echamos culpa al diablo de lo que hace nuestro ego. Nes labai dažnai kaltiname velnia dėl to, ką daro mūsų ego. No hay por qué pensar en el diablo para explicar tantas cosas raras. Nereikia šio galvoti apie velnia, kad paaiškintume keistus dalykus mumis besinedančius. Es el egoísmo. Juk tai dažniausiai egoizmas pasireiškia. Reconocer, este es mi ego. Tiesiog turime pripažinti, tai yra mano ego. Pero ese ego no existe, porque lo voy a defender.
Tačiau, jeigu tas ego yra netikras, jis neegzistuoja, tai kodėl aš jį turiu ginti? Geriau, kad jis sumažėtų. Ir kai ego gauna per galvą, tai užuot to, kad aš veršlenčiau, dėkokime Dievui, nes jis mažėja. Ciertamente existe el maligno y nos puede tentar. Tikrai, egzistuoja piktasis, jis gali mus gundyti. Pero la mayor parte de la maldad de las cosas que hacemos, bet dažniausiai ta blogija, kurį darome, ar piktumas, kurį turime, tai dažniausiai yra mūsų ego produktas arba to žmogaus proto vaisius. Gal dar turi kas klausimų? Aš norėčiau paklausti. Pavyzdžiui, jeigu galvoji apie praeitį, gerai, bet jeigu galvoji apie ateitį, pavyzdžiui, kaip šventoji Teresė galvodavo apie Dievą, apie dangų, apie kažkokias ateitį, apie šventasis kraštas žymi visą laiką, gal ten žinai gyvenimą, apie tos teigiamus dalykus, ar tai trukdo galvoti, nes kartais būna būsenas liūdnas, jeigu galvoji, kaip bus gera pas tave, ar kažkas panašiai. Si pensamos en el futuro, si nuestra mente va al futuro, pero pensando algunas cosas como, como será el cielo, como, como será el gozo y el amor ahí, y como la Santa Teresa también, que describía el futuro así, o cuando estás en una situación así muy dolorosa, difícil, entonces es como el escape, un poco pensar en el futuro, pensar cómo será bien. ¿Esto, es, esto molesta? ¿Esto está bien o no? Puede ser un fenómeno natural o un fenómeno espiritual. Tas nukeliavimas į ateitį, tai gali būti natūralus reiškinys arba dvasinis reiškinys. Cuando las cosas van mal, pensar en un futuro más brillante. Kai mums nesiseka, ar mums sunku, ir kai mes galvome apie geresnį ateitį, es un alivio para mejorar el ánimo. Tai yra tiesiog mūsų sielos ir, ir būsenos pagerinimas, palengvinimas. Pero aparte de eso, tenemos las virtudes teologales. Tačiau dar mes turime teologinės dorybės. Y una es la esperanza. Viena iš jų yra viltis. La esperanza es la misma fe en cuanto mira al futuro. Viltis tai yra tas pastikėjimas žvelgintis į ateitį. Pero ese futuro no es futuro, es real, existe ya. Tačiau ta ateitis nebėra ateitis, tai yra realybė egzistuojanti dabar. Por eso cuando uno tiene una esperanza viva, vive el futuro. Todėl, kai, kai žmogus nebeturi gyvos vilties, lo que según el dabar, reloj, pamatys gyvena ateityje. Según el tiempo humano es futuro. Tada pagal žmogišką laiką, pagal mūsų laikrodį, tai būtų ateitis. Para el creyente es presente. Tačiau tikinčiajam tai yra dabartis. Se vive el futuro como algo presente. Nes mes gyvename ateitį kaip kažką dabartyje. Y eso es muy, muy útil precisamente en la sanación de recuerdos. Ir šis dalykas labai naudingas būtent prisiminimo gydyme. Es muy bueno cuando oras por la sanación visualizarte como ya sano. Ir labai patartina ir gera, kai meldžiamės tą išgydymo maldą, įsivaizduoti save jau pasveikusi. Porque así es como Dios te ve. Nes Dievas tave tokį jau mato. Dios te ve en la eternidad. Dievas amžinybėje tave mato. Totalmente sano y libre de sus fallos. Visiškai sveika ir laisva nuo visų savo ribotumų. Usando esa visión de la esperanza te ves sano. Tik kai matai tą viltingą įvaizdį save sveiką. Y alabas y bendices a Dios. Tuomet šlovini ir laimini Dievą. Y esa visión psicológicamente es muy útil para mejorar. Ir psichologiniu atžvilgiu šita vizija labai yra naudinga pagijimui. En el hospital si hay un paciente muy pesimista. Todėl, įsivaizduokit, kad ligoniniai guli labai sunkus ligonis, pesimistas, kuris galvoja, aš niekad nepakilsiu iš tos lovos. Tai jis niekomet ir nepakils. O kitas turintis tą pačią lygą, įsivaizduoja save, jau rytoj vaikščiantį po kalnų, žaidžiantį futbolą, tas žmogus daug greičiau pasveiks. La esperanza nos da una visión maravillosa. Taigi, viltis mums suteikia tą nuostabų vaizdinį. Y si no, lee Gálatas capítulo 4.
No Efesios, tontera. Efesios, capítulo 4. Pažiūrėkim laišką Efeziečiams, ketvirtą skyrių. Verso 2. Antra. No. Dos. Es que estoy despistado. Palauk, truputėlį susirasim vietą. Pues capítulo 2, verso 4. Sí, antras skyrius, ketvirta eilutė. Efesios, capítulo 2, verso 4. Kur sakoma, bet Dievas apstus gailestingumo, iš didžios meilės, kurią mus pamilo, mus mirusius nusikaltimais, prikėlė gyventi su Kristumi, juk jūs esate išgelbėti malonę. Dios nos salvó, sí, hasta el verso 6 incluido. Jis prikėlė ir pasodino danguje Kristuje Jėzuje. ¿No has leído? Dos veces. ¿Hasta el 6 incluido? Sí. ¿Ah, sí? Sí. Ya. Nos salvó, está mirando al pasado. Taigi, Jėzus mus išgelbėjo, žiūrėdamas į praeitį. Que para Dios no hay pasado. Nors Dievui ir nėra praeities. Y ahora se mira al futuro. O dabar pažiūrėkime ateitį. Nos resucitó, nos hizo sentar en los cielos con Cristo. Jis mus prikėlė ir pasodino danguje kartu su Kristumi. Lo que según nuestro calendario está lejos. Tai, kas pagal mūsų kalendorių yra toli. Para Dios está presente. Dievui yra dabar. Y para el que mira con los ojos de la fe está presente. Ir tam, kuris turi tikėjimo akis, jam irgi tai vyksta dabar. La esperanza, en cierto modo, anticipa el futuro. Viltis tam tikra prasme priartina ateitį. El peligro siempre porque uno en vez de guiarse por la fe puede guiarse por la imaginación y los deseos. Visuomet yra pavojus, kai žmogus remiasi ne tikėjimu, o vaizduote. El peligro viene precisamente de esta base de que hay un yo auténtico que vive la fe. Ir yra tas pavojus, nes mumise gyvena tas tikrasis aš, kuris gyvena tikėjimu. Y un yo falso que se alimenta de ilusiones. Ir netikrasis aš, kuris maitinasi iliuzijomis. Casa, el kol abu gyvena namuose, tol pavojus lieka. El hace falta. Estoy escapando la reikia visuomet išvalgos, ar aš bėgu nuo realybės, estoy la ar aš gyvenu realybę. Desierto, donde Dios nos lleva, es un lugar donde, donde Dios desnuda nuestra mente. Nuestra mente. Sí. Sí. De desierto y noche oscura son dos cosas distintas. Nors reikėtų pasakyti, kad tamsioji naktis ir dykuma yra du skirtingi dalykai. En el progresar hacia Dios. Kai keliaujame Dievo link. El desierto es muy común y aparece muy temprano. Dykuma atsiranda labai greitai. Porque nos apegamos a los gustos de Dios. Nes mes prisirišame prie Dievo potraukių. Y si nos apegamos a los gustos de Dios, es el ego que se apega. Ir kai mes prisirišame prie to, kas mums patinka Dievoje, tai mūsų ego prisiriša. Ya no buscamos a Dios. Ir jau nebeieškome Dievo. Y por eso es muy normal en el progresar hacia Dios encontrarse pronto con el desierto. Todėl labai normalu, kai mes reiškia, gyvename, augame tame tikėjime atsirasti dykumoje. Desierto significa, se acaban los gustos y bien, gustos espirituales y bien la sequedad. O dykuma tai tas laikas, kai pasibaigėte dvasiniai jausmai, kai nieko nebejaučiame ir atina sausra. Y en esa sequedad uno se va despegando de los gustos y busca a Dios. Ir tuomet toje sausroje žmogus gali atsirišti nuo tų visų potraukių, kurie traukė anksčiau. Y en cuanto a la noche, Juan de la Cruz recomienda, por así decir, una noche activa. Ir kalbant apie, apie naktį, tai jūs Jonas būtent minite aktyvėje naktį. Que procuremos despegarnos de todos los gustos.
kur irgi atsirišame nuo visų mūsų pomėgių. Bet kokios be būtų didelės mūsų jėgos, mes to niekad nepasieksime. Nes didžioji mano gyvenimo dalis yra pasąmonė. O kai šventoji dvasia mus įveda į tamsią naktį, tuomet aš išvystu savo dugną pilną melo ir apgaulės, apie kurį aš anksčiau net neįtariau. Visa tai buvo manyje, bet aš to nemačiau, nes tai buvo, tai glūdėjo pasąmonės lygmenyje. Ir visa tai, kas išeina iš to dugno, yra sudeginama. Todėl tamsioji naktis tai yra labai gilaus išgrynimo ir išvalymo laikas. Ir ten būtent ego ištirpsta. Bet šis reiškinys yra labai skausmingas ir gana ilgas. L'obiettivo de este cursillo, pues, hacer que vernos que podemos cooperar en gran medida con el Espíritu Santo. Tačiau šios savaitės tikslas yra suvokti, kad kiek mes galime bendradarbiauti su Šventąja Dvasia. En salir de nuestro yo, de nuestro ego, de nuestra mentira, de nuestra mente. Kaip mes galime palikti mūsų netikrai aš, mūsų melą, mūsų protą. Cuando eres niño reaccionas, pero muchas veces no reaccionas a la realidad. Taip, kai esi vaikas reaguoji, tačiau labai dažnai nereaguoji į realią situaciją. Reaccionas a la realidad interpretada por tu sentimiento. Tačiau reaguoji į situaciją, kurią interpretuoji savo jausmais. No por tu razón, porque la razón no funciona. Ne savo protu, nes protas dar neišsivystęs. El ejemplo de esa niña. Tai dabar, va, dabartinis pavyzdys, kurį skaitėme, tos mergaitės. Seguramente los padres no la rechazaron. Kurios turbūt tėvai neatstūmė. Los padres le aceptaron y le amaron. Tėvai turbūt ją priėmė ir mylėjo. Pero mostraban preferencia por el niño. Bet tiesiog labiau mylėjo berniuką. Y la niña interpreta eso como me rechaza. O mergaitė tai interpretavo kaip atstumimą. Y eso lo quiere profundamente. Ir būtent tai žeidžia labai giliai. El sentirse rechazado. Tas jautimasis būti atstumtam. Ir tai pažymi tą gyvenimą iki dabar. Es la mentira. Ir tai yra melas. Y si no detecta la mentira, es que no se va a liberar. O jeigu neatranda to melo šaknies, tai negalės išeiti iš tos situacijos. Conocer la mentira, pripažint melą y grabar la verdad. Ir įrašyti tiesą. Dios me ama y mis padres me aman. Kad Dievas mane myli ir mano tėvai mane myli. Me aman como podían los pobres. Mane mylėjo taip, kaip galėjo, kaip mokėjo. Lo mejor que supieron. Jie turbūt mylėjo geriausiai, kaip mokėjo tuo momentu. Es la comprensión. Mes taip galim suprasti. Puede ser un caso que mi propio ego, mi yo falso, puede grabar en mí que, por ejemplo, tú eres un sacrificio, que tú eres la ofrenda, no ofrenda, la misma palabra, perdón. Víctima. Víctima. Claro que si es el ego. Žinoma, que taip. Es la mente, pero es que el ego y la mente son uno. Čia proto darbas, bet žinoma, ego ir protas yra viena. El ego es el producto de la mente. Nes ego yra proto vaisius, darinys. No existe fuera de la mente. Ir ego neegzistuoja be proto. Se decir que lo hace mi mente, lo hace mi ego, es lo mismo. Tai tas pas,
ar tai mano protas, ar tai mano ego, tai rašė, tai tas pats dalykas. Es muy común para el ego a asumir el papel de víctima. Ir labai dažnai tas mūsų ego prisiema būtent aukos vaidmenį. Y muy peligroso. Ir tuomet labai pavojingas dalykas. Y por eso hay personas que se enferman y nunca van a sanar. Dėl to dauguma žmonių suserga ir nepasveiksta. Porque la enfermedad y el desastre nes liga ar nelaimė es lo que alimenta el ego. Būtent maitina tą ego. El ego revestido de víctima. O ego apsirengia aukos rūbą. El ego siempre juega un papel en la vida, un papel. Ego visuomet turi kažkokį vaidmenį gyvenime. Y puede ser el papel de víctima. Vienas tų vaidmenų gali būti būtent aukos vaidmuo. Lo mismo que de héroe. Taip pat gali būti didvyrio vaidmuo. Pero siempre es irreal. Bet jis visuomet yra nerealus. Pues bendito sea Dios. Gerai, te būna pašlovintas Viešpats. Cantando por Dios. O Viešpatie.